Turkijos literatūros istorijos raidoje galima atrasti paralelių su Europoje vykusiais procesais. Jos vertinant, būtina nepamiršti, kad visos Europoje kilusios humanistinės idėjos ir sąjūdžiai turi aiškę raidą ir tęstinumą. Osmanų imperija visą tą pasiekė vienu metu. Jos atsilikimą nuo Europos liudė ir tokie paprasti faktai, kaip pavyzdžiui, pirmosios turkiškos knygos turko-arabų kalbų žodyną išleidimas 1729 metais, ar pirmojo turkiško laikraščio išspausdinimas 1831 metais, beveik trimis šimtmečiais vėliau nei Europoje. Renesanso epocha, žyminti svarbų slenkstį tarp viduramžių ir naujųjų laikų, Osmanų imperijoje nepadarė jokios įtakos. Didžiosios Prancūzijos revoliucijos idėjos, perbraižusios visos Europos politinį ir socialinį žemėlapį, Osmanų imperiją pasiekė tik po kelių dešimtmečių. Šiandien jums papasakosime apie pagrindinius turkų literatūros istorijos etapus ir sudėtingą jos kelią iki šių dienų, kai pasaulyje turkų literatūra siejama su Nobelio premijos laureato Orhano Pamuko vardu. Turkų literatūra skirstoma į tris pagrindinius etapus – iki islaminė literatūra, literatūra sukurta priėmus islamą ir vakarų paveikta literatūra. Kitaip dar vadinama Tanzimato literatūra. Įdomu, kad Lietuvoje taip pat galima aptikti panašių paralelių – atgavus spaudos laisvę nepriklausomos valstybės priešaušryje. Ją pasiekė įvairius literatūrinės srovės iš vakarų. Pasak Alberto Zalatoriaus, klasicizmas, sentimentalizmas, švietėjiškas racionalizmas, realizmas, modernizmas grūste susigrūdo į 19 amžiaus pabaigą, 20 amžiaus pradžią. Viskas atrodė įdomu ir perspektyvu, ir tuo pat metu nebemadinga pasenė. Divaninė literatūra labai svarbi osmanų, o vėliau ir turkų literatūros dalis. Divaninės literatūros objektas sviruoja nuo religinių temų iki panegirikos sultonų. Divaninė poezija imitavo persų ir arabų literatūrinius pavyzdžius, naudojant arus metrą. Arus metrų eiliuojama atsižvelgiant į balsio ilgumą ir skiemens pabaigos priebalsį. Tokia prozodinė struktūra buvo netinkama turkų kalbai dėl joje dominuojančių trumpųjų skiemenų. Tai privedė prie dviejų dalykų. Pirma, šis eiliavimo būdas vertė iškraipyti žodžių tarimą, taip kad jie būtų sutalpinti į arus metro rėmus. Antra, poetai buvo priversti skolintis daugybę žodžių, turinčių ilgus balsius iš persų ir arabų kalbos. Divaninė osmanų poezija iš persų ir arabų skolinosi šias pagrindinės formas. Gazel – lyrinės odės forma, sudaryta nuo 5 iki 10 monoritminių dvi eilių. Kaside – panegirikos forma, skirta apdainuoti dievui, pranašai Muhamedui ar sultonui, sudaryta iš 33 ar 99 monoritminių dvi eilių. Akivaizdu, kad poetai buvo ribojami formos bei metro ir nors patiems talentingiausiams pavykdavo ištobulinti turinį, kuriame atsiskleistų kompleksiškesnės temos, visais atvejais buvo naudojami sodo augalų ar gamtos įvaizdžiai. Divaninė poezija kurta individualių asmenų, intelektualų ir intelektualams. Nors jie ir neatsiskyrė nuo religijos, dėl nefunkciškumo, uždarumo ir ribotumo ją galima sieti su buržuazinės literatūros atitikmeniu Europoje. Ašik Paša ir Yunus Emre buvo ryškiausi 13 ir 14 amžio poetai. Yunus Emre gimė Eskišehire yra vienas įtakingiausių poetų turkų literatūroje. Jis parašė garsųjį Risaletün Nüshiye patarimo traktatą, o jo poezija priskiriama meilės poezijai. Nors daugelis literatūrologų Emre minima mylimąją
interpretuoja kaip nuorodą į Dievą. Dar keli žinomi osmanų literatūros vardai – tai Hayali Bey, Mahmud Abdul Baki, taip pat žinomas kaip Baki, ir Sheikh Galib, kurio poema Mesnevi Nuks Ašk išvertos reiškia grožis ir meilė, buvo vienas ryškiausių vėlyvosios osmanų literatūros kūrinių. Religija buvo labai svarbi visose etapuose, net ir vakarietiškoms idėjoms pasiekus Turkiją. Tanzimato periodo svarbiausias pokytis įvyko paties eilėraščio funkcijai, kuri iš smarkiai didaktinės ilgainiui transformavosi ir šviečiamąją. Poetai tapo pagrindiniais nacionalinių, pilietinių ir socialinių idėjų skleidėjais. Tanzimato literatūra yra pati komplikuočiausia, nes joje per daugiau nei šimtmetį susiplaka visos vakarų literatūros idėjos Europoje sklydusios 4 amžius. Vakarų literatūros įtaka pirmiausia palietė žanrą, atsiranda apsakymai, romanai, žurnalistiniai straipsniai, eseistika. Nors arus metras vis dar naudojamas, poetai pradeda eksperimentuoti su forma, atsisako arabiškų ir persiškų žodžių, jos keičia turkiškais. Pasirodo ir pirmieji vertimai. Eilėraščiuose atsiranda lyrinis subjektas. Šio periodo poezija reflektuoja tokias temas kaip žmogaus teisės ir laisvės, nacionalizmo konceptai, modernizacija ir socialinio bei politinio gyvenimo reformos. Svarbu ir tai, kad dauguma to meto poetų labai dažnai dirbo diplomatinį bei žurnalistinį darbą, buvo pagrindinės spaudos leidėjai, vertėjai. Nors pats literatūros stilius ir žanras buvo reformuoti ir tapo laisvesni, Osmanų imperijos rašytojai susidūrė su kita kliūtimi – cenzūra. Neįtikę geriausio atveju buvo ištrėmiami į kitus miestus, toliau nuo kultūros centro Konstantinopolio, blogiausia – įkalinimi ar baudžiami mirties bausmėmis. Naujojo osmanų literatūra datuojama nuo 1839 iki 1918 metų. Šiuo laiko tarpio lietuvių literatūroje dominavo romantizmo ir realizmo idėjos, o Osmanų imperijų poetai atsidūrė tam tikroje kryžkelėje – kurti vardan meno ar atlikti pilietinę pareigą ir savo kūrybę skirti visuomenės labui. Radikaliausias naujas balsas buvo Ibrahimas Šinasi, studijavęs Prancūzijoje, o vėliau sugrįžęs į Konstantinopolį. Per tą laiką jis pradėjo leisti laikraštį Tasfiri Efkar – idėjų aprašymas. Išliko aktyvus kaip žurnalistas ir vertėjas. Taip pat tapo pirmųjų modernių osmanų dramaturgų savo kūrinių – Shair Evlen Mesi – poeto vedybos. Turkijoje europinio menininko genijos modelio atitikmeniu galima laikyti poetą, mystiką ar dervišą kūrinti divaninę poeziją. Dar gerokai iki turkiško avangardo tokį poeto ir visos jo kūrybos aktą paneigė literatų grupė Serveti Finiun, lietuviškai žinojamo turtas, gyvavusios 1896-1901 metais lyderis Tefikas Fikretas. Jis teigia, kad poezija turi apimti visus estetinius kanonus, filosofinės žinias, o ne tik divaniškąją įkvėpimą. Keitėsi ir poeto figūra. Iš mūzos įkvėpto dainius ir dervišo, jis tampo paprastu žmogumi, galinčiu kurti tik tuo atveju, jei gerai išmano techniką. Jaunųjų turkų valdymo metu 1908-1918 metais sušvelnėjo cenzūra, o tai suteikė rašytojams didesnę saviraiškos laisvę, kurią jie greitai pasinaudojo tiek teminių, tiek stilistinių požiūrių. 20 amžiaus pradžioje iškilę rašytojai tokie kaip Memduh Şevket Esendal, Omer Seyfeddin, Jakub Kadri Kara Osman Olu ir Reşat Nuri Güntekin naudoja apysaką daugiausia kaip socialinio ugdymo priemonę. Viena ryškesnių šio laikotarpio figūrų buvo Halide Edip Edivar.
Įgijusi įsilavinimą Amerikos mergaičių koledže Stambule, vėliau dėstė anglų literatūrą Stambulo universitete, o kai kurios žinomiausios savo kūrinius parašė anglų kalba. Tarp jų yra Klounas ir jo dukra, kuris tapo geriausiai parduodamu romanu Turkijoje. Halide Edip buvo pirmoji turkų rašytoja sulaukusi plataus pripažinimo. Išskirtinė tos kartos figūra poezijoje buvo Yahya Kemal Beatli. Skopijoje, dabar Makedonijoje, gimęs Beatli, kelerius metus studijavo Paryžiuje, o vėliau dėstė Stambulo universitete. Paskelbus Turkijos Respubliką užėmė ambasadoriaus pareigas. Nors jis palaikė respublikinius principus, didžiojo Beatli poezijos dalis šlovina Osmanų praeitį. Jo ilgalaikis meninis pasiekimas buvo klasikinės Osmanų ir šiuolaikinės prancūzų poezijos sintezė. Daugiaveidė 20-ojo amžiaus turkų literatūros figūra yra Ahmedas Hamdi Tanpınaras. Šiuolaikinės turkų literatūros žinovas dėstė Stambulo universitete ir paskelbęs daug literatūros kritikos, įskaitant svarbų kritinį darbą apie Beatli, iš kurio mokėsi poezijos paslapčių. Tačiau Tanpınaro mokslinę veiklą užgožė jo novelės, romanai ir lyrinė poezija. Tanpınaras laikomas modernistinės fantastikos pradininku Turkijoje. Saitleri Airlama institucijų, laiko reguliavimo institutas, yra svarbiausias jo kūrinys. Tai Hayri Irdal, menkai įsilavinusio mažaburžujaus, gimusio Stambule, 19 amžiaus paskutinėme dešimtmetyje autobiografija. Jis seka įvairaus tipo šarlatanus, kol pradeda dirbti laiko reguliavimo instituto įkūrėjui. Institutas atsakingas už tai, kad visi Stambulo laikrodžiai būtų nustatyti tuo pačiu laiku. Tiek įkūrėjas, amerikietiško stiliaus turkų dabarties verslininkas, tiek Hayri, turkų praeities konformistas, pasirodo kaip smerktinos figūros, teikiančios menką viltį turkų visuomeniai, pasinėrusiai į kultūrinę saviapgaulę. Tanpınaro poetinis palikimas, nors nėra platus, labai vertinamas. Visose savo raštuose jis demonstravo gebėjimą įveikti kultūrinę atotrukę tarp Osmanų ir Respublikonų laikotarpių. 20-ojo amžiaus 4-ojo ir 5-ojo dešimtmečių poetai atmetė Beatli neosmanizmą ir pirmenybę teikė daug paprastesniam stiliui, priminančiam liaudės poeziją. Išskirtinė eros figūra buvo Nazimas Hikmetas. Gimė Salonikose, studijavo Maskvoje, tapo atsidavusiu komunistu, jam daug įtakos turėjo rusų poetų Aleksandro Bloko ir Vladimiro Majakovskio modernizmo stilius. Jo Šeikh Bedridin Destanai, Šeicho Bedridino epas, parašytas trumpai kalint Turkijoje, yra precedento neturintis kūrinys, kuriame liaudės baladės stilius susilėjo su poetiniu modernizmu. 1938 metais Hikmetas buvo įkalintas dar sik. Šisik jau ilgesniam laikui ir į laisvę išėjo tik 1951 metais. Likusį gyvenimą jis praleido Rusijai ir keliavo po Europą. Vėlesnė jo poezija Turkijoje buvo publikuota tik 1965 metais, praėjus dviems metams po mirties. Todėl pasiekė tik jaunesnę kartą. Nazimas Hikmetas tapo plačiausiai žinomu ir verčiamu 20-ojo amžiaus turkų poetu. Pagrindiniai jo kūriniai yra Moskova simfonisi, Maskvos simfonija ir Memleketimden insan manzaralari, žmogaus peizažai iš mano šalies. 1941 metais trys poetai Orhan Veli Kanik, Aktay Rifatas ir Melih Cevdet Andayus inicijavo Garip, keistą judėjimą, išleisdami poezijos knygelę tuo pačiu pavadinimu.
Jame jie akcentavo supaprastintą kalbą, folklorinės poetinės formas, susvetimėjimą šiuolaikinėje miesto aplinkoje temas. Vėliau Andajus atsisakė šios stiliaus, nagrinėdamas filosofinės ir estetinės problemas savo sudėtingesnio stiliaus poezijoje. Vienas žinomiausių jo poezijos rinkinių yra Göçebe Denizin Üstünde – Ant klajoklių jūros. Garib grupė turėjo didžiulę įtaką turkų poezijai. Du 20-ojo amžiaus vidurio rašytojai, kurie apsakymas buvo Said Faika Baysenik ir Sahabatin Ali. Stambulo vidurinės mokyklos mokytojų išskirtinį gyvenimą gyvenęs Abaseyanik padarė revoliuciją turkų novelistikoje, pasirinkdamas sąmonės rauto stilių, kuriame neakcentuojamas siužetas. Šis stilius sutelkia skaitytojo dėmesį į rašytojo perspektyvą taip, kaip to turkų literatūroje dar nebuvo mėginta padaryti. Abaseyanik buvo vienišas turkų literatūros rate ir tinkamai įvertintas tik po mirties 1954 metais. Sabahattin Ali buvo vienas paveikiausių 20-ojo amžiaus apsakymų rašytojų Turkijoje. Savo kūryboje jis nagrinėjo socialinės temas. Gimęs kariškių šeimoje, Šiaurės Graikijoje, mokėsi ir dėstė Vokietijoje, kur dėl prieštaringai vertinamų savo tekstų neteko mokytojo pareigų ir 1948 metais buvo įkalintas už šmeištą. Po metų išėjęs į laisvę, neaiškiomis aplinkybėmis buvo nužudytas. Jo apysaka Sės balsas atspindi jo teminius rūpišius. Aprašomas dviejų įsilavinusių miestiečių ir kaimo trubadūro susidūrimas, per kurį Sabahattinas Ali atkreipė dėmesį į vakarų ir turkų kaimo estetinių idealų nesuderinamumą. Žymiausi jo apsakymo rinkiniai yra Dermen malūnas ir Kaanai jaučio vežimas. Įkūrus Turkijos Respubliką 1923 metais, kaimuose plintas raštingumai, o miesto rašytojų kūrybai vis įvairėjant, turkų rašytojai išplėtė savo teminį akiratį. Realistinio romano pradininkai Turkijoje buvo trys kemaliai – Kemalis Tahiras Damiras, Orhanas Kemalis ir Jašaras Kemalis. Pastarasis yra vienas įtakingiausių 20-ojo amžiaus antrajame dešimtmetyje gimusios kartos romanistų. Gimęs mažame kaimelėje Pietričio Anatolijoje, kur taip ir neįgyjo vidurinio išsilavinimo, Kemalis atvyko į Stambulą 1951 metais ir susirado darbą prestižinėme laikraštyje Cumhuriyet. 1955 metais jis išleido romaną Teneke – Skardinė keptuvė ir savo pirmąją romaną Indžė Memet – Laibasis Memedas. Abu kūriniai iškart sulaukė pripažinimo Turkijoje. Nors Kemalio darbai atrodo tikroviški ir paprasti, jo subtilūs pasakojimo būdai užtikrina, kad kūrinius įvertins platus skaitytojų ratas. 20 ir 21 amžiaus sandūroje žinomiausias turkų romanistas Orhanas Pamukas išplėtė turkiško romano sampratą ir atvėrė šiuolaikinę turkų literatūrą viso pasaulio skaitytojams. Jo romanai išversti daugiau nei 60 pasaulio kalbų, o šiandien užsienio skaitytojai turkų literatūrą sieja būtent su Pamuko vardu. Pirmajame savo romane Cevdet Bey ve Oğulları, Cevdet Bey ve jo sūnus, Pamukas rašė apie turkų musulmonų pirklių atėjimą į aukštąją buržuaziją jaunųjų turkų eroje. Tarptautinę šlovę jis pelnė romanu Beskalė, Baltoji pilis, pirmojo savo romanu išverstu į anglų kalbą. Šis kūrinys tai savotiška rytų ir vakarų priešpriešos meditacija. Prie šių temų Pamukas grįžo vėlesniuose savo romanuose, tarp jų ir Kara Kitap, juodoji knyga, kurio veiksmas vyksta dabartinėme Stambule, užsimena
kalbama apie osmanų mistinę literatūrą, žaismą, dekonstruojant turkų kultūrinę dabartį. Ir Kar sniegas. Abu šie romanai išversti į lietuvių kalbą. 2006 metais Orhanas Pamukas apdovanotas Nobelio literatūros premija už tai, kad ieškodamas savo gimtojo miesto, Stambulo, melancholiškos sielos atrado naujus kultūrų susidūrimo ir persiklojimo simbolius. Dėkojame, kad žiūrėjote. Su jumis buvome mes, Galina Miškinienė ir Marija Sulabiritsė, iš Vilniaus universiteto Baltistikos katedros, Turkų kalbos ir kultūros centro. Jei susidomėjote Turkijos literatūra ir turite klausimų, galite susisiekti su mumis nurodytais kontaktais.